Už šių sienų saugoma viena brangiausių dovanų padovanotų Vilniaus miestui. Prieš 100 metų pasitaikius palankiai progai, Tadas Vrublevskis, žymus Vilniaus advokatas, visuomenės žmogus ir bibliotekininkas, įgyvendino savo svajonę. Jo ilgą laiką kaupta asmeninė biblioteka virto visuomeninė. Ypatingą vertę joje turėjo Vilniaus ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorijos dokumentai, kurie iki šiol garsina šią biblioteką. Per amžių trunkantį gyvavimo laikotarpį jos turtai buvo visokeriopai pildomi. Todėl dabartinėje Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje gausu ne tik senųjų knygų, rankraščių, pergamentų, bet ir žemėlapių, planų, fotografijų, atvirukų, įvairių mokslo šakų, literatūros rinkinių ir kitokių leidinių. Šiuo metu jos fonde skaitytojų laukia beveik 3 milijonai 800 tūkstančių dokumentų. Norint ateities kartoms išsaugoti nuolat augančią kolekciją, itin svarbiu uždaviniu tampa senųjų vertingų dokumentų priežiūra. Šiai problemai spręsti dar 1976 metais buvo įkurtas restauravimo skyrius. Kukliai įsikūrusios viename darbo kambaryje, 4 pirmosios restauratorės atliko būtiniausius restauravimo darbus, panaudodamos žinias įgytas stažuotėse Lietuvoje ir už jos sienų. Palaipsniui skyrius plėtėsi ir šiuo metu jame dirba 13 darbuotojų. Dokumentui patekus į dokumentų konservavimo ir restauravimo skyrių, pirmiausiai vertinama jo būklė, atliekami tyrimai. Pagrindinė bibliotekoje saugomų dokumentų laikmena yra popierius, tad pirmiausia matuojamas jo pH, atliekama medžiagų mikrocheminė analizė. Esant reikalui atliekami išsamesni tyrimai, pasitelkiant mokslinių tyrimų institucijas Lietuvoje. Valymo procese nuo dokumento paviršiaus mechaniškai pašalinamos dulkės ar kitokie nešvarumai, kurie nėra įsiskverbę į popieriaus pluoštą. Dezinfekavimas gelbsti mikroorganizmais užsikrėtusias knygas ir užkerta kelią pastarųjų plitimui tarp dokumentų. Plovimo tikslas yra išplauti vandenyje tirpius nešvarumus bei rūgštinius produktus. Iš pirmo žvilgsnio drastiškai procedūrai visuomet kruopščiai pasiruošiama, kad vanduo nepakenktų dokumentui. Restauruojant, itin svarbus procesų grįžtamumas, kad tai, kas padaryta, esant reikului būtų lengvai atstatoma. Išvalytame popieriuje sutvirtinami įplyšimai, įtrūkimai, esant būtinybei atkuriamos trūkstamos dalys. Visuomet siekiama išsaugoti restauruojamos vertybės estetinį, istorinį ir fizinį autentiškumą. Nuolatinis dalinimasis darbo patirtimi, stažuotės ir mokymai šalyje bei užsienyje išaugino restauratorių meistriškumą, o tai leidžia restauruoti vis sudėtingesnių technologijų reikalaujančius dokumentus – rankraštinės knygas, pergamentus ir kitką. Knygrišiams tenka tvarkyti pažeistus knygų viršelius, iširusius įrišus, o neretai ir rekonstruoti įrišą iš vos kelių išlikusių detalių. Skyriuje taip pat surišami ir šiuo metu leidžiamų periodinių leidinių komplektai. Stažuotės metu įsisavintos vaško ir smalkos restauravimo technologijos. Šios žinios leido iki galo sutvarkyti senuosius pergamentus. Svarbi skyriaus savybė, kad įgaunamos žinios nuolat pasidalinamos tarpusavyje. Darbuotis tenka su viskuo, kas saugoma saugyklose. Popieriumi, metalu, medžiu, tekstile, oda, vašku ir kitomis medžiagomis. Taigi ir kiekvienas darbuotojas turi mokėti visus reikalingus restauravimo procesus. Šiuo metu skyriuje visose darbo grandise dirba patyrę, kvalifikuoti ir savo profesiją vertinantys darbuotojai. Šios profesijos tenka mokytis visą gyvenimą vis įsisavinant naujas restauravimo medžiagas, technikas ir technologijas. Per visą dokumentų konservavimo ir restauravimo skyriaus veiklą iki 2012 metų konservuota ir restauruota arti 5000 įvairios apimties dokumentų. Juos galima išvysti įvairiose parodų ekspozicijose. Susipažinti apsilankius Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos skaityklose.